Vaikų dienos centre vaikystės Vaivorykštė, neįlinis svečias, dailininkas Vaidas Pračkaila. Ko čia mokote vaikus? Dienos centre aš ne pirmą kartą. Mane čia vis pasikviečia retsykiais po senai pažinčiai dailės piešimo vaikus pamokyti. Labai smagu prisiminti jaunystę. Aš kažkada, kai buvau jaunas ir gražus, dailę dėščiau. Visada smagu prisiminti tuos dalykus. Kartą kviečiu vis žmonės, kurie man padeda. Šiandien Vaidas Pračkaila su savo tapyba už dyką. Kas dabar šiais laikais eina už dyką? Tik tie, kurie, kai aš sakau, labai gerą širdį turi. Tai šiandien paišom augintinius ant porėmių, akrilo dažais ir įvairaus amžiaus vaikai skirtingai ir piešia, skirtingi poreikiai, skirtingi augintiniai. Labai buvo įdomu, nu, kačiukų, šuniukų visi turim. Žuvyčių, tarantulų, vorų, kukurūzinį žaltį vienas vyrukas piešia. Ir žodžiu, jau tėvai sužiūrėjo, iš kur tą žaltį gaut. Ir terariumas, viskas yra, žodžiu, vat, gamtininkai auga. Gal jau talentų kokių pamatėt ypatingų? Yra, yra. Va, vyrai, kur tarantulus piešia, taip smulkmeniškai, preciziškai, tiesiog kaliai plaukelį. Kai kurie labai dekoratyviai, vaikiškai ir paprastai. Na, matysim dar pabaiga, ne už kalnų, kas ten gausis. Tokių smulkų dalykėlių įžiūri kiekvieną savo augintiniam. Reiškia, geri žmonės auga, kad myli kažką ir augina. Čia paišoma paroda. Kur ji bus? Bibliotekoje. Kunčino Vidzgirio padalinį. Kodėl šį kartą pasirinkote gyvūnų temą? Prieš metus, prieš porą, o neatsimenu, piešėm gėlės. Tai ta gėlių paroda apkeliavo, kiek žinau, visas rajono bibliotekas, buvo pavežiota plačiai po rajoną parodyta. O dabar augintinį pasirinkom, kažko norisi kitaip šiek tiek. Per sunku sukoncentruoti vaikų dėmesį. Dabar, kai telefonai visų rankose, internetas ir panašiai, matom, kad jie susidomėja, bet gal ne visą procesą matom, ta prasme, kaip jūs įvertintumėt? O tie telefonai būtent yra gerai, nes didelį dalis vaikų parodė telefonuose, buvo mano kačiukas, vašaniukas, ir išsididino, ir piešė, yra ką pasižiūrėti iš karto. Nors pačią pradžią tokią pasidarėm šiokią tokią, parodžiau kaip kontūrus piešti, kaip ką. Įsijautė visi, kai kurie labai net smarkiai. Telefonus mes pajungiam, nes žaidžiam kakutus, viskas, televizija, telefonai ir labai viskas elektronika reikalinga. Žinokit, jų veikla pas mus tokia, kad stovyklos mum pavydė. Mes daug čia turim erdvės lauke ir galų gale mes šalia turim jaunimo parką, nes nei buvom Tarzanijoje, nu tiesiog pasaka.